čia jūs matote vegetarą Rykį. Jis labai mėgėjęs pavalgyti, dabar jau pavasaris, šviežios žolytės čia paupy. Labai jam skanu, jis labai mėgėjęs. Šienas jam jau per visą žiemą nusibodo. O kaip jisai skaniai, kaip jam patinka, šviežia, faina. Mėsos jis neėda, aišku, dėl to, kad patys matot, jis jau va, o kaip jis atrodo pakūdęs toks per visą žiemą, pagalvokit, šienų mysti. Tai čia jum ne juokas. Oi, kaip skanu, taip reikia skanu, ką tu. Ir ma, yra, net ir aš norėčiau. Maistas yra vaistas, taip reikia. Ei, kaip faina reikia, kaip faina. Algi, kiesk, kiesk, reikia, kiesk. Dar kupstelių yra, žiūrėk, dar kupstelių. Va čia koks gražus kupstelis. Oi, kaip skanu reikia. Fantastiškai. O, kiek vitaminų žaliai. Aišku, čia sudėtingas, aišku, procesas. Nežinau, kas čia bus toliau. Gal po biškį, kaip nors jisai vegetu, nežinau, kaip čia pavadinti. Pasivers kokio stirniuko ar kuo, vat, kojas jau vat, prailgo. Su ragai auktims, aišku. Nežinau. Ramiai, tegul paėda biškį. Išalkęs labai. Valgyk, valgyk. Ai, aš iš visų pusių tai, kad gerai matytus, kaip jisai skaniai, kaip jisai skaniai minta. Kiesk, kiesk, kiesk. Labai skanu. Ten didesnių yra kupstelių, aš nežinau, dėl ko jis prie šito prisi prie mažų tokių. Nu, nieko, nieko. Maitinkis. Nes vėl paskui, kada čia. Čia gera ganykla. Čia patinka šitoj ganyklai. Ganytis. Čia biškį iš toliau. Aš esu, kaip čia mano veikia kamera. Tai. Žiūrėt, kaip čia su ja naudotis. Nelabai moku. Tai, va. Galima kažkaip tai priartint. Pritolint. Priartint. O. Esk, esk, reikia, esk. Palauksiu, aš niekur neskubu. Esk. Maitinkis, maitinkis. Kas tau trukdo, paukščiukai? Nu, kramsnok, kramsnok. Nebėra ten tas jau. Ai, gal, va, no, čia dar rado kažkokį skanų kupstelį. Skanų kupstelį. Ai, šalčiau aš šitoj, o kaip jisai ragauja. Faina. Atsigaus dabar pavasaris. Kaip sakau, šienas jau ir tas jau baigęs namuose. Esk, esk, reikia, esk. Esk dar. Atsargiai, akies neįsidurk. Faina. Kaip skanu. Čia graži gamta visur. Čia labai patinka. Upė teka. Grynas oras, aišku. Tokių šuniukų nėra kaip Rykis. Kažin, kas dar gali taip mysti žolytę. Aš iš vis dar pirmą kartą matau. Tai užtai ir jums noriu parodyti, kaip vat žiūrėkit, kaip jisai. Dilginių nevalgyk, Rykį, tu ką? Dilginių tu nors nevalgyk, tu jau kai jau yra šviežios geros žalės, tu jau dilginės pradėsi. Baigtų. A, tai viską. O čia va gražus, aha. To lapočia neėsi, to lapočia, nu kaip nori. Kaip nori. Ei, gera, geri kadrai čia. Aina toliau, jis nori. Šviežesnės, patinka tokia prie upės, gal kokia tai sodresnė, kaip sakau. Aš dar pafilmuosiu biškį. O čia dar biškiuką paragau.
čia. Iškitai gerai. O, jis įskaniai. Labai skanu, labai. O. Dar. Kuris čia eina. Nu, okay, tai kaip prisvalgys, tai žinai. Visą dieną vis tiek, kiek kambarį, tai, kaip sakau, mėsos taigi jau nebeje. Nu ką, tu apmyši, paskui valgysi, nu baig, turiki, negražu, nu nerodik jau prieš kamerą, nors nereikia taip. Nu. Čia biški. Einam dar, einam. A, dar viską nesuėdėj. Eik dar pakramsnok. Ai, gal užtenka, reikia, nu kiek galima filmuoti, ką? Kad tai ir žalies tau sunku surasti, žiūriu. Ai, užtenka, gerai, užtenka.